Mėlėjai, žmonės Lietuvos, iš tikrųjų, paprasčiausiai sveikinu. Sveikinu su gražia jubiliejinė data, visų pirma, mūsų pergalės 20-mečio data. Pergalės, kai mūsų bendrystės ne tik žmonių iš Lietuvos, bet žmonių ir iš Latvijos, ir iš Estijos bendrystė parodė, kad yra didesnė jėga negu ta jėga, kurią prieš 70 metų lygiai tą pačią dieną dvi imperijos parodė, pagrobdamos, pavogdamos mūsų laisvę. Bendrystė yra galingesnė už bet kokias imperijas. Su tuo visus nuoširdžiai sveikinu. Ir tikrai noriu, kad ir šiandien pajustumėm tą pačią bendrystę. Kad ta bendrystė būtų ne tik mūsų prisiminimuose, ne tik kartu tarp mūsų, bet kad jinai liktų ir mūsų vaikam ir anukam, ir kad dar po 20 metų susirinkę mes vėl galėtume pasakyti, ta mūsų bendrystė yra tokia pat stipri ir galinga, kaip buvo prieš 20 metų, kaip yra šiandien ir kaip bus per visus amžius. O kad pajustumėm tą bendrystę, kaip tada, yra labai paprasti dalykai, kuriuos turime padaryti. Mes jau dainavom, nes daina yra mūsų bendrystė, mes pakeliam vėliavas, nes tai yra mūsų bendrystės simbolis, mes susikimbam rankomis. Mariau, taip. Ir paprasčiausiai pasakykim patys savo. Ei, valioj, valioj, Lietuva. Valio. O kokia gali būti bendrystė be bendros mūsų duonos bendro laužimo? Ačiū labai. Mili bičiuliai, gerbiamas premjeras pasakė apie duonos laužimą. Iš tikrųjų, tos gražios senosios tradicijos. Aš dabar į sceną kviečiu kartu su mumis esantį brolį pranciškoną Arūną Peškaitį. Garbėjus Jėzui Kristui. Labai džiaugiuosi, būdamas su jumis čia, labai džiaugiuosi jūs visus matydamas. Ir negaliu netart keleto žodžių. Prisimenu, kai būdamas studentu vaikščiau po šitą patį gražiausią man Vilniaus parką ir galvojau, kad turbūt niekada iš Vilniaus neišvažiuosiu. Ir niekada negalėjau sugalvoti, kad štai tas parkas, dalis to parko, jau vadinsis po 25 metų Bernardinų sodu, kad man teks vadovauti Bernardinų parapijai. Negalėjau sugalvoti, kad čia stovėsiu prieš jus. Viskam yra Dievo valia. O lygiai prieš 20 metų šią dieną, Baltijos kelyje, mes pasakėm, kad jau esame laisvi. Kovo 11-oji buvo labai svarbus aktas, įkūnijas mūsų žodžius ir mūsų veiksmus. Bet veiksmas ir žodis buvo anksčiau. Ir tą datą mes šiandien švenčiame. Mes esam tarsi dykumoje, dar vis dykumoje, kurioje keliaujame į vis didesnę laisvę. Duona Biblijoje visuomet simbolizavo bendrystę. Duona simbolizavo vienybę. Duona simbolizavo viltį. Kažkuomet Jėzus dykvietėje padaugino duoną. Jis padaugino vilties, padaugino tikėjimo. Kai mes švenčiame Eucharistiją, mes priimam jį patį.
Jėzų Kristų. O šiandien mes dalinsimės duoną, kurią, kaip ir mūsų viltį, tikiu, Viešpats daugins ir visiems jos užteks. Dabar prašyčiau atsinešti tuos duonos kepalėlius ir visą tą duoną, kurią jūs turite, atsineškite arčiau scenos. Viešpatie, palaimink ir pašventink šią duoną, kurią mes dalinsimės ir kuri simbolizuoja mūsų vienybę, mūsų laisvę, mūsų tikėjimą ir mūsų viltį. Viso to prašome per Kristų, mūsų viešpatį. Amen. Ir te laimina jūs visus viešpats, Dievas Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Te lydi jūs viešpaties malonė. Palaimingai tėvulia, mūša lalai, laimingai tėvulia, mūša lalai, žalias įgirėlas, siūbuoja dėsias, žalias įgirėlas, siūbuoja dėsias, dar apnusi paukštelius. Tau gėda dėsius, drabnus paukštelius. Tau gėda dėsius, vargo žmonelius. Tau melyse dėsius, vargo žmonelius, tau melyse dėsius.